Na ką, sveiki visi su jumis, aš pasirinkomas šiandien, aš jau nežaidžiu žaidimų, o darau kažką įdomiau. Tai šiandien aš jums aprodau savo naujai pirkinį, kurį nusipirkau realiai vakar ar už vakar. Nu ką, čia šitą turiu tiklis beveik nepilnai 2 dienas. Ir norėjau sukurti kažkokį video, nes jau matot, šiltas oras, jau saulikė šviečia. Laukė jau plus 15, tai vidurkis plus 12. Tai reikia kažkaip ir į lauką išeiti, ne? Nu kompo atsibuodo sėdėti jau, tai galvoju, kodėl nepadarus kokio motovlogo. Plius, kad nusipirkau naują aparatą. Tai jo, pradžia dabar, kaip aš įsigijau. Iš tikrųjų, pardavau savo Gilera Runner SP50. Turbūt, kas sekat mane Instagram'e, tikrai žinot, kad aš tikrai ten tą motorolerį mylėjau, prižiūrėjau, kur čia buvo vienas iš geresnių mano turėtų motorolerių. Bet dabar aš nusprendžiau nusipirkti bėginį motociklą. Gerai, motorolerį. Tas pats realiai čia. Aš nusipirkau Gilera, SMT, kaip matot, aš praktiškai mano visi motociklai Gilera yra. Gilera Runner, Gilera SMT. Nu, labai didelis fanas Gilera su. Tai va, nusipirkau Gilera SMT 29 metų. Kaina, jei kam įdomu, tai pirkau už 720 eurų. Tai visai nevalgai, ir plus pardavėjas ką pridėjo. Tai kadangi jau padanga yra amen, tai jisai pridėjo naują padangą, važiuosiu žiūrėti ją persimontuot, davė naują galinį sparną, ką dar davė, ai davė dar karburatorių žyklerius naujus, davė, va šitą pasikeičiau, bet dar troselę neprasivedžiau iki spidometro, tai dabar pastoviai užkybęs karočią rodo, nu apie 30, bet čia jis nei hyla, nei leidžia karočią. Sakau, taip iš defektų kokių yra, tai plastikus jau čia jau mažų mažiausia dažyt, bet aš galvojau, kad radau už 8 eurų nuo Derby Sandos, karočią. Tas irgi, iš kuris sparnas yra nuo Derby Sandos ir tinka, tai aš nusipirksiu visus plastikus geriau nuo Derby Sandos, o priekinę rampą jaučiu pirksiu tą, žinot, kaip būna ta universali KTM, ten vadinuo kažkokia, nu žodžiu, ten tokia rėmą, nežinau, iš tikrųjų pasiūlykit, kokią spalvą man rėmą perdažys. Aišku, aš dabar galbūt sezono pradžioj nedažysiu, bet vis tiek jau projektu, ką aš galvoju daryti čia kažką gražiau. Užsisakiau, jau spau coverius susidėsiu, ratų juosteles dėsiu. Čia biškiai realiai apsimyžus, bet čia nekreipk dėmesio realiai. Aš sakau, defektų yra tokių, pavyzdžiui, kaip dabar kol kas nerodo spidometras, bet šiaip realiai viskas šviesos veikia, viskas veikia. Power'us junginėjas, kuriasi šiltas šaltas, lengvai. Uždėtas biškiai kitoks bagelis yra, matot, ne kaip ant tų KM9 tie nutysės napai. Įdėta nauja galinė lempa, jinai yra suintegruotas posūkis, tai kažkuriuoju dega gražiai. Įdėtas Stage 6 termometras, bet nėra pajungtas, ten lūžęs kažkoks galiukas. Dabar žodžiu, padarysim. Realiai aš sakau, man kaip pirmam bėginiu milosik žiauriai patinkaisi. Tai va, posūkius galim pažiūrėt. Priekin irgi ledai, viskas veikia. Integruoti labai gražiai atrodo. Yra 17 ratai, iš kurių supermoto. Man kas patiko iš tikrųjų, pačią pirmą dieną, kad nesprikau, žiauri minkštai važiuoja. Aš nežinau, galbūt ir kas jau dažnai važiuoja su supermoto, netrodo taip. Bet kai man persėdus nuo motorolerio, tai čia yra žiauri minkštai, aš nežinau, važiuoju per duobes, aš atrodo, kad aš grinai kaip gerų kelių važiuočiau. Aišku, čia galbūt biškį dar tepalo trūksta, čia iš tikrųjų yra pajolis šakės, žiauri jas gerai amortizuoja. Biškį tepalo yra, iš tikrųjų čia biškį yra daugštas taip nežymiai. Per čia galbūt tepoliuką biškį leidžia, bet čia viskas yra sutvarkoma realiai. Tai sakau, padangą pasikeisiu, plastikus pasikeisiu, pasiūlykę, sakau, kokią spalvą dažyti rėmą. Nes pavyzdžiui, nu, nežinau, kaip gerai atrodyt. Plastikai vis tiek bus juodi visi, čia tikrai tas, va, tokios spalvos bus plastikai juodi. Vaira, čia galvoju, iš kur proteiperius susisakiau jau, užsidėsiu proteiperius. Galvoju, galbūt dar užsisakyti, žinot, tuos rankų apsaugas. Realiai, tuos jau tokias rankinėlės reiktų pasikeisti, šitą irgi. Bet šiaip, sakau, šiaip kūrėsi, važiuoja viskas fainai. Iš tikrųjų, galima netgi varom, pralėksim, manau. Prasivažinėsim. Ai, dar ką pamiršau paminėti, iš tikrųjų, apie variklį. Tai čia stovi 70 kubikų aersalas. 21 mm karburatorius. Yasuni R2 lygtais, ar, sorry, jeigu netgi išturėjau kažką, nežinau, sportinės duslintuvas, tai
Iš tikrųjų, jis važiuoja, aš nežinau, kiek realiai, makso nebandau, nu, nes negaliu pamėginti. Bet šimtuką, aš manau, turėtų jis pasiimt. Šešių pavarų. Viską, sutvarkysim spidometrą, tada žiūrėsim. Tai va. Kuriasi, sakau, gerai. Iš tikrųjų, kas man gerai, kad persėdus, pavyzdžiui, nuo motorolerio, čia jį eina užstumt. Žiauriai gerai. Bet, pavyzdžiui, čia nerealiai nereikia, vat pasiėmė kojelį ir... Nu ir jisai dirba realiai. Tai va. Iškart sakau, jeigu ką, dėl mano šyptinimo dar nekreipkit dėmesio, nes antra diena nepilna, kaip aš su juo mokinos važiuot, bet jau pabiški pramokau. Čia lempos, pipinė neveikia, nes pasijungsim, čia nesvarbu. Gerai, jungiam pirmą bėgį. Čia be to Stage 6 pasosas yra. Gerai, manau varom prasiliekt. Važiuoja iš tikrųjų tikrai smagiai, bėgėjas tikrai kaip 7 kubų irgi man, aš realiai sakau, nesu turėjęs 7 kubų, bėginuko apšiai nesu turėjęs. Nežinau kaip ans pavyzdžiui turi, kaip ans turi gerai važiuot, bet man pavyzdžiui kaip nėra prieš ką dabar palyginti, tai jisai man iš tikrųjų visai neblogai važiuoja. Tikrai neblogai. Aišku, duslintuvas biškį kaukia, per daug nedrošim, kaip sakant, nenoriu žinot čia. Ant dienų sudrošti. Realiai kas yra tik reiks veidrodėlį būtinai užsidėti, nes blogai, kai nieko nematau realiai. Važiuojam dar. Realiai kai numuši žemesnę pavarą, traukia tai kaivelnės karočio. Šimtuką, man atrodo, turėtų pasiimti jisai drąsiai. Nes... Taip gal neblogai važiuoja, iš tikrųjų. Iš tikrųjų, dar sakau, reikia pasikeisti žyklį ir biškį mažesnį, nes ant didesnių, aukštesnių pavarų realiai dzin yra, bet ant žemesnių apsukų realiai jis burbuliuoja biškį. Bet šiaip tai... Gerai, čia mes biškį. Apsisuksim. Realiai aš jį tik šiandien persirašiau, tai kaip sakant, dar dokumentai, draudimą dabar ką tik paraėjau, tai dabar jo. Realiai pamėginkim kur nors čia nuvažiuot. Ir mašino nėra. Nes, man atrodo, vat ir yra man smagiausias dalykas iš po motorolerio išlipus. Kad galima vat po tokiais keliukais pasivažinėti. Sakau, realiai, paspaudi gazą ir trauk, man bėginukas iš tikrųjų dabar pradėjo patikti. Nežinau, kodėl aš iškart bėginuką nepirkau. Aš realiai kažkada norėjau, bet gavos taip, kad nusipirkau tą gilierą. Už pakankamai gerą sumą. Realiai, žinau, kad aš nieko nežinau čia kur važiuoti, tai aš čia daug nevažiuosiu. Prieš čia dar kai mišu aplinkosaugininkai, kad... Nesupyktų. Aš tik tais protestavimui. Realiai dabar gali nepadanga labai plika yra, tai dėl to aš nelabai čia noriu durniuot. Nes užsivošiu su naujų motų. Bet realiai gerai, tai kad vien tik dėl to, kad keisiu plastikus, nu, manau, neverta jūsų daužyt. Aš jaučiu vis tiek, aš tos plastikus pasiliksiu, jeigu, pavyzdžiui, daleiskim, kur nors reiks, vat, specialiai žinosiu, kur nors prasivažinėti pro kokį žvirkelius, dar kur nors. Čia... Jungiam pirmą priedašę. Ons toks, vat, dvi taktis turi, bet ons toks...
tokio rovimą iš vietos realiai. Gerai, važiuojam dar biškį. Mans biškį burbuliuoja ant pirmos antros kažkur. Čia, šešta pavara. Tai va, iš tikrųjų sakau, defektų sakau yra, bet nu, aš manau viskas yra sutvarkama, bet aišku, galėjau pirkti iš kart kokį štuką du galbūt, bet kaip sakant, gal vis tiek yra, manau, maloniau, kai pats savo daiktą susitvarkai, žymiai įdomiau. Realiai, visi šiaip sako, kad dažnai, nu, tipo, 7 kubų čia kažkas, tipo, nelaikys, tu tai sudyčia. Nu, realiai, nežinau, pažiūrėsim, dar niekados neturėjau jokio 70 kubikų motorolerio. Pažiūrėsim, kaip laikys. Aišku, kad kinietis čia taip nelaikytų, nei 7. Bet čia realiai yra, kas nežino, čia eina derbi tas pats motoras. Čia, nes Gilera ir derbi dalinasi tą patį motorą. Biškiai apsukų, kaip sakant, reikia daugiau, kad bėgėtųsi geriau. 80 drąsiai, dabar turėtume būti pasiėmę, manau. Nu, sakau, neturi spidometro, nematau, kiek yra, realiai. Realiai, koks jau tas ekonomiškumas, pavyzdžiui, kiek turėtų būti, aš nežinau, vis tiek, manau, koks 5 litrus, tai drąsiai paims. Su mano važiavimo galbūt net tik 6. Taip, mano manimu. Iš kart yra atjungtas tepalo pompa. Ta prasme, kad nesimiksuotų iš kart. Nesimiksuotų pats, o karočia, kad aš pats galėčiau miksuot. Iš tikrųjų, taip yra gerai padaryta. Gerai, kad žmogus atsijungia iš kart, nes... Drug sustotų, pavyzdžiui, šitas pompelė ir vsio, karočia. Ir čia momentinis reikalas, čia sekundžių, karočia, čia užsikištų porą sekundžių be tepalo ir vsio, grupę gali keisti. Gerai, pirmą kartą į žvyrkelį. Per daug nedurniuosim, nes čia toks smėliukas, kad aš žiūriu, kad ne kažką čia. Su dantu runneriu buvo gaila, taigi jis važiuoja, tai iš tikrųjų dabar vis tiek yra galimybė, reikia pramėgint. Nu, realiai žymiai mėgščiau važiuoja negu tas mano. Čia vat, čia žiauriai gerai pakabą ištikrint. Bet man šiaip tokie keliukai, žinokit, ne prie širdies, karočia. Aš geriau čia apsisuksiu. Nes man tokie keliukai baisiai nepatinka, karočia. O? Pirmas užgesimas, zaibys. Bet nieko, mes turime kojelį. Antras užgesimas, dar zaibiškiau. Pradėjau. Nu žinot, iš nuo motorolerio užlipęs ant bėginio biški tokie yra dalykai. Gerai, gali pakaukint, pavyzdžiui, prie kaimyno kokio nervuoto. Atvarai tik dzing. Yra iškniaukini, karočia, taip va. O taip gali padaryt. Žiauriai gerai. Tokiais keliukais realiai žymiai lengviau. Ir iš tikrųjų maloniau važiuoti čia iš tikrųjų negu žvyrkeliu. Vat ir turit tas... Tokį... Sakau, realiai, aš iš karto, keliai man nelabai domina, realiai, va tokie keliukai žymiai geriau. Ten jau nereikia pirkti, kad pamandravot prieš mergas, ten kažką tokio. Normaliai, va tokį aparatą pasiėmė. Jau dabar tikrai nekeiščiau nei jokį bėginį, kad ir ten tokią pusbritvę ar kažką. Toks kaipas yra važiuoti visokiais, o tokiais keliukais, kur paprastas tiesiog negali pravažiuoti. Įmušai kokį nori bėgį. Gerai, čia biški žemesnį bėgį. Nes aš matau, kad čia chuje gaunas. Gerai, čia jau kažko jau
dirbo nevažiuosim geriau. Paskui supyks dėdės. Dar gerbiami pareigūnai. Prisikabins netyčia. Realiai, žinokit, aš galvojau, kad sunkiau priprasti yra prie bėgių, bet iš tikrųjų nieko, kad čia po kiemo realiai prasivažinėjau. Aišku, dar būna kartą, kad biškį sumaišau galbūt bėgį, kad biškį galbūt per anksti gal jungiu, bet aš manau, viskas yra priprantama. Skaužiai, nu koks kaifas tokiais keliais važiuot, eina savo, kas žiori geras, nu, žiori geras toks jausmas. Ui. Biški, sanka bikė ar anksti. Aš į mokyklą, čia man bus neblogai su tokiu važiuot. Realiai buvau nusižiūrėjęs tokį, nežadėjau pirkti vėl tokio. Bet realiai aš bėginę šiaip norėjau, bet tik dėl to nebūčiau pirkęs, kad dvi taktis norėjau, realiai keturtakčio. Bet su draugeliais priprasišnekėjom vis tiek, sakai, nu, aišku, tas dvitaktis nelaikys taip, kaip tas keturtaktis, bet... Dvitakčio trauka čia yra kažkas tokio. Uba, čia kokia dobėja. Kai būčiau rovės, būčiau čia per priekį skridęs. Gerai, dar pabiškį po lengvesniais keliukais. Tokiu lengvu žvyruku. Ojoj, čia biškiai jau sudėtingesnis pravažiavimas, matau, vyro. Jungiam trečią, kad kaimyno neprikelt. Realiai, žinokit, tikrai kelsiu daugiau tokių video. Kaip tai galbūt sekmadienį planuojam išvyką su draugais, tai galbūt ir tą nufilmuosiu. Turėtų palei viską būt du SR Factory'ai. Viena ta langyje. Galbūt nelabai girdėta, bet jeigu pamatysit. Galbūt dar Geliera Dana prisijungs. Tai manau turėtų būt smagu. Man aišku smagu, realiai mieste dar nebuvau. Tikiuosi, avarijos nepadarysiu. Pirmą savaitę su bėginiu. Bet sakau, nėra taip realiai, kad taip sunku būtų. Tiesiog pripranti ir savaime jau. Sakau, pirmą dieną dar taip keistai buvo. Kad ten motorolerį spausdavau kiek eina. Ir viso, čia biškį jau kitaip veikia viskas. Čia biškį jau, kaip sakant, kol iš pat pradžių tikrai turi pagalvot, ką spaust. Vat kaip kaukia. Realiai būtų gerai, kad nors kažką matyčiau. Užrasoja nuo mano šnekėjimų. Biškiai dubykės. Laisvą pavarykę biškiai. Atsistokim. Gerai pasidarom. Reikia pasidaryti fotkę. Video thumbnail'ui. O, tai 25 važiuoja. Opa. Sakau, galbūt jisai kažkam ir nėra gražus, bet... Dar kamerą filmuoja, gerai. Tai va. Ačiū, kad žiūrėjot, laikinam, subscribinam, prenumeruojam, dalinimas bei komentuojam. Jeigu patiko, būtinai parašykit. Aš kaip tik dabar kėliau prieš kokią gal valandą postą, tipo YouTube'ą. Tada bendruomenės skilti vadinama. Ar norėtumėt tokių video, rašė taip, greičiau kelk. Iš tikrųjų nebuvau mėnesį, sakau, dėl to, kad jau orai prasidėjo. Iš tikrųjų, sakau, buvau metęs savo runerį, iš tikrųjų labai greit nupirko.
Kam įdomu, šiek pardavau, tai 780. Tai va, nu ką, turbūt šiam video tiek. Sakau jums visiems, davai.